Taigi sveiki atvykę jau į 23 Minecraft Hardcore epizodą ir žinokit, šį kartą jums tikriausiai įdomu, kodėl čia yra užtverta. Ogi todėl, kadangi pas mane namuose aš nežinau iš kur, bet atėjo meume ir jinai turi abi akis, kurios yra skirtingų spalvų. Aš nežinau iš kur jinai atėjo, man atrodo, čia viskas yra uždaryta. Aš turėjau keptos menkės, turiu žalios, turiu vieną tropinę žuvį. Meume, tik čia, aš noriu duoti šitos žuvytės. Aš nežinau, ar tu valgai keptą ją, bet gerai, nevalgo keptos, valgai žalę. Gerai, valgo prisijaukinom iš dviejų žuvyčių. Oh my gosh, baskatukai. Tad dabar jau galiu kaip ir atsidaryti savo išėjimą ir žiūrėkit, ką aš padariau. Aš pastačiau porą delfinų atminimui, labai daugas norėjo statulų, tai padariau, tačiau aš realiai turiu blogų žinių. Bet prieš tai žinokit geros žinios. Aš perkeliau vėžlius ir taipogi aš va šitiem daviau žymiai didesnį akvariumą. Bandžiau pabridinti juodą su šitu, galvoju gausim daugiau juodo, bet gavom geltonų. Tai, nu ką padarysi. Dabar taip žinokit, man norint tą akvariumą tai reikia eiti čia aplinkui, per čia per viršų, per lubas. A ne, ir žiūrėkit, aš turiu vėžlio kiaušinių, tai pasirodo, aš padariau klaidą, kad aš prasidimpiu vėžlius. Man nereikėjo jų temptis, pasirodo, kadangi jie bando vis grįžti į savo tą paplūdimį, kad padėti kiaušinius, tad aš ten grįžau, susiradau savo paties kiaušinių ir tiesiog čia juos padėjau. Kaip matot, mes turim delfiną šitoj vietoj, bet tik vieną. Ir rėksnė numirė va tame va kampe, tiesiog spoksant į tą kampą, ir aš pasigūglinau, kodėl tai būna. Tai pasirodo, kad kartais delfinai, na, kai jie nori įkvėpti, ieško artimiausio oro šaltinio. Ir matyt, pagalvojo, kad už sienos yra artimiausias, bet nematė sienos kažkodėl tai. Tai buvo kampe, kol numirė. Jo. O aš taipogi iš to akvariumo žymiai pakėliau, dabar delfinai gali čia negi šokinėti ir dabar čia yra vat išlipti vėžliam, tačiau kaip ir paplūdimį padariau ant kalno šitoj vietoj. Aš realiai susiduriu daug stuff, kadangi aš dirbu ties pragaru, tačiau aš pagalvojau, kad reikia per video tai daryti, o ne už kadro. Tai kol kas pasidėsiu savo stuff kažkur tai va čia va tarkim. Man dabar, žinokit, reikia dar neimtego, žinokit, aš noriu gauti ošką. Tačiau žinau, kad su juom praktiškai nieko daryti negalima iš tiesų. Ir dabar reikia duoti šitam, žinokit, neimtegą ir pavadinsim tikriausiai būsimą mūsų ošką Alfonsas. Čia bus Alfonsas ir sulūžo mano anvelis, amazing. Įdaužtas priekalas. Gerai, dar turiu kažkokį biškį palaužytą, tai padėsim šitą, nenoriu gaminti naujo. Ir palaukit, aš dar ant šitų vat kamerų panaudojau ten tą švytintį rašalą, tai dabar pasmirdvidės, va taip atrodo toksai tekstas. Barsukų yra rožinis kaip barsukai, o Kazimiero žinoma yra žalias. Aš tik pasidomėjau, kad dabar oškos iš tiesų gali atsispavninti kažkur tai kalnuose lyg ir aš žinau, kad aš gyvenu iš tiesų labai netoli kalnų. Ne, žinokit, varom su Stasiu, jau senai su Stasiu varėm kažkur tai. Varom Stasį paieškosim dabar oškų. Man rodos, kad kažkur tai į tą pusę buvo sniego kalnas ir man rodos, kad jie ir atsirandinėjo snieguotose kalnuose. Tik aš nežinau, ar jie atsiranda čenkusi, kurie jau buvo užkrauti ar ne. Tai va čia dar klausimas. Apie tuos va kalnus kalbu. Gal rasim ošką, čia yra prie pat mano namų, tai tie kalnai. Stasy, alpinistas, tu lip čia, lip, opa. Oškos. Alio. Nu, palydėjo čia turėtų būti, man rodos, bet tai gali būti, kad yra ta problema, kaip minėjau, kad čia jau buvo užkrauti čenkai. Tai jeigu man reikės iš taip toli tyst. Ir baisiausia, tai žinokit, kad aš negaliu eiti miegoti, kadangi aš dar iš tiesų laukiu žaibo vėl. Jo, aš žinokit, vėl bandysiu gauti vidar kaukolės iš tiesų, tai negaliu eiti miegoti, reiškia, turiu čia būti naktį. Gerai, žinokit, namuose esam, tai reiškia, mes turime dabar ieškoti kitų kalnų, kurie buvo niekada neužkrautose čenkuose. Tai reiškia, žinokit, varom pra pragarą ir žiūrėkit, aš esu labiau prakasęs šitų vietų iš tiesų, kadangi aš šitoj vietoj noriu padaryti iš tokią didelį sostą. Ir čia padėsim ošką. Kadangi ten ta oška turi tokius didelius ragus ir tokia demoniškai atrodo, tai pamaniau, kur geriau ją galim padėti, negu į pragarą. Tai čia bus mūsų oška Alfonsas, mūsų pragaro sergėtojas. Ai, taipogi dar bugą susitvarkiau tuo, kad nekrovė čenkų, čia buvo optifaino bugas. Man rodos, netoli šitos vietos, kur aš planuoju padaryti fermą ten tų nuskendusių zombių, mačiau dar keletą kalnų, kur aš nelabai buvau prie jų nuėjęs, tai galbūt čia yra verta nuvaryti patikrinti. Labas, keuliukas. Taipogi, aš vis pamirštu, kad aš planuoju padaryti šitą tridentų fermą, kadangi man reikia dar vieno tridento, kad galėčiau skraidyti per lietų, dar to labai noriu iš tiesų. Užsirašiau koordinates, kur yra šita vieta dėl viso ko, mes dabar plaukiam kažkur ten. Man rodos, kad aš ten nebuvau nuplaukęs prieš updateą, tai reiškia, čia potencialiai bus kalnų, kur būtų ošku. Čia buvo koralų visą laiką. Tai gal aš ten tą oksolot. Ta lily, kaip jo vardas? Ta gyvūnėlį naują gal užmatysiu, rožinį pasimčiu, būtų gerai dar mėlynas. Man labai daug kas sakėt apie mėlyną, ar žinau, kad jis yra labai retas, tai dar būtų gerai vatavot atras. Čia koks įdomus, palaukit kalnas, aš tikiuosi, kad aš čia nesu buvęs prie šito. Gerai, o čia rasim bent vieną, tikiuosi. Aš tikiuosi, kad aš čia nesu buvęs realiai. Oškos, kur jūs? Kas ten? Laivas ten matau. Ok.
Okei, okay, reikės nelikti pažiūrėti. Nu, bet nors vieną ošką man duokit. Nebent aš jau esu buvęs irgi. Aš realiai labai daug esu ištyrinėjęs dabar su šito pasaulyje, tai aš nebežinau, kur aš jau buvau, kur ne. Gerai, čia kažkur mačiau laivą, jis ne ten buvo. Ai, va tas laivas, gerai. Dar man atrodo, nebuvau laive, kuris yra sausumoj pilnai. Ir rimtai, pirmą kartą aš su laive, kuris yra pilnai sausumoj. Cool, okei, okay, bet čia turim vis dar įtartino troškinio, wow, prisirišimo prakeiksmas. Prakeiktos kelnės laive tobulo. Pečius galim va pasimti, gal prireik, žinokit, su oškom. Okei, okay, turim emeraldą vieno, aukso, ačiū, man aukso reikia. Na ir kol aš aplaukiu ieškoti kalnų ir oškų, manau, čia yra puikiai proga padėkoti mano visiems kanalo nariam, kas šiuo metu esate prisijungę. Na ir visus kanalo narius šiuo metu matote ant ekrano. Na, o jeigu patys norite prisijungti ir gauti na ženkliuką prie savo vardo, na ir emodžių su mano išraiškom, tai galite paspausti mygtuką prisijungti, na ir tapsite. A, ir taipogi. Aš turiu savo Discordo serverį, galit prisijungti ir daryti memes apie mane, fanartus, nežinau. Okei, okay, čia kažką radau, čia yra sniego šitoj vietoj. Man rodos, kad oškos mėgsta prie sniego atsispaudinti, man rodos. Pagal žemėlapį aš esu kažkur tai pusėje, kur nelabai esu įėjęs, tai gal aš ir nesu buvęs. Okei, okay, radom kaimelį bent jau. Gal jie oškas augina? Sveiki, ką čia turit? Turit lovą, man lovas nereikia, bet dėkui. Čia jisai iš Blue Eyes. Čia visai cool, mėlynas ledas, okei. Okay. Gerai, čia tikrai yra kalnuota vieta, man atrodo, kad čia turėčiau sugebėti. Bet rast ošką. Nu, nebent aš čia esu buvęs, come on. Nu, gerai, aš čia tikrai nesu... Wow. Aš net nežinau, kad toks biomas egzistuoja, realiai, cool. Aš jau tokį žinot, ar čia skaitosi retas biomas ar ne, kadangi aš labai atvirai pirmą kartą matau tokį biomą. Plaukiu, čia visi sniego blokai. Čia tikrai labai kalnuota vieta, bet man ruošiu nesiskaito kaip kalnai, tai reiškia, čia oškų nelabai rasim, bet galbūt kažkur ten. Nors ten jau palaukit, žolė prasideda. Rimtai ten kalnai. O kaimelis čia netgi yra. Įsivaizduoju, kaip čia būtų cool, pavyzdžiui, dirėt vat namą kažkur tai va čia va. Štai pusė va kaimelis, ten va toksai eglių miškas, čia kalnai. O ten tokie ledo spygliai, čia kokia cool vieta, wow. Nu, oškos, ne? Aš jį girdžiu. Avys. Matau oškas ir čia mane atga... Niu. Tik radau ir būtinai mane reikia pra... Žinoma, dar apnuodikit manęs top. Kiek čia daug visų, iš kur čia jų tik atsirado iš oro. Aš nešioju pieno būtent va tokiam va atvejam, kas yra labai geras patarimas nuo seniau. Mirk, dar užsidegiau, žinoma. Da, tam nešiojusi vandens kibera tokiam atvejam. Kazimieras, eik velniop. Dar vienas Kazimieras, tu irgi eik velniop. Tu dabar tu dek. To nenorėjau padaryti. Sveiki, labas. Gerai, aš turiu keletą to... Ką tik ošką išskrido kažkur. Gerai, Kazimierai nebepuola dabar. Taip, labas. Jie visi, man atrodo, vienodai lyg ir atrodo. Einam su manim, aš ją galiu vesti su pavadėliu, kas yra žiūri gerai. Dabar einam į tą kaimelį, ten buvo saugu lyg ir. O, jėdus, ar čia daug armijos. Einam, Alfonsai būsimas. Ošką, einam, čia mūsų gaudo gvardija. Aš mačiau kaimelį netoliese, galim ten lėkti. Aš, man atrodo, matau kaimelį. Einam į kaimelį, ten saugiau bus. Gerai, ošką, tu pabūk va čia va pririšta, va. O mes... Bėgam nuo Kazimiero. Na, kad palauksiu naktį, va čia pas vieną iš kaimiečių. Ir iš to namuko, aš išsikasiau į požemius, man na, reikia apsidino portalų ir aš radau emeraldą. Atsimeta mano idėja, kad aš noriu turėti kiekvieną akmenį, tai pagalvojau, šitas būtų geras variantas pradžiai, tai turėsim gryną smaragdo rūdą. Gerai, įdomu, ar jau rytas, ar aš čia prabavau visą dieną ir dabar vėl naktis. Gerai, dabar tikrai diena. Taipogi, aš Alfonsu daviau neimtelį, kad neišnyktų, vat Alfons. Nu, tu tai. Prikolininkas, tikrai. Aš šitą vietą, žinokit, bet kuriuo atveju noriu portalo, kadangi čia žiauriai cool šitą vietą atrodo. Ypač va tie va spigliai žiauriai cool, man atrodo. Tai kažkur portalą galim čia ir įrengti prie šito kaimelio. Įrengsim va su mediniais kampais, kadangi čia kaimelis ir aš noriu tupyti obsidieną ir plus nepasimiu daugiau. Ir dabar man reikia vieno šito, turim dabar degtukus, padarom. Alfonso kol kas pabus ten, nesijaudinkit. O mes varom patikrinsim, kur mes dabar atsiradom iš tiesų. O mes esam, nu, neblogai vietoj palyginus. Dabar man reikia pakelti visą šitą portalą vėl iki 118 lygio. Ir turėsim dar vieną dabar mūsų maršrutą, dar vieną vietą, kur galim nukeliauti. O, ir turim va gražų naują kambariuką. Tik dabar reikia patestuoti, ar jisai veikia šitas portalas, ar išeisim, kur turim išeiti. Uždegam jį, tikiuosi, kad padėjau teisingai. Jep, aš esu lygiai ten pat, kur turėčiau būti. Tai reiškia, dabar man reikia nutiesti tunelį iki pat savo Nether Hub. Ir įdomiausia, kad ta oška taip ir neišeis iš pragaro. Na ir kol kas už tą tunelį aš noriu priminti savo 43% reguliarių žiūrovų, kurie vis dar nėra užsiprenumeravę, jog paspaustumėte tą prenumeruoti mygtuką, tai tikrai nieko nekainuoja ir tai užtruks vos tik tai keletą sekundžių. Alfonsas, žinok, varysim namo, man dabar reikia šito pavadėlio. Kur pavadėlį padėjai, Alfonsai? Ačiū, dabar taip, Alfonsai, varom pas mane. Tavo namai bus pragaras nuo šiol. Einam čia, vat, opa.
Pavadėlis netgi mano išnyko kartu. Ir mano pavadėlis. O, mano pavadėlis čia. Neik atgal. Žiūrėkit, mano tunelis čia nėra labai ilgas ir mes gavosi, kad įsikasėm į mano jau kitą tunelį, jau esamą tunelį. O dabar klausimas, kur aš Alfonsą, žinokit, padėsiu kol kas, nesu tikras. Alfonsą einam čia. Tik ne iki portalą, ne iki portalą. Aš jame dieną, žinoma, nebuvau atsinešęs, ne. Gerai, Alfonsai, eik kol kas į Vatembą, čia bus tavo kampas kol kas. Kol kas dar nelyja, aš jau laukiu realiai lietaus jau labai labai ilgai, dar nelyjo nei karto, bet tikiuosi, kad kitą kartą lis, kad lis su žaibais būtų labai gerai. O kol kas, žinokit, mes dabar pririšim Alfonsą vidury pragaro ir aš dabar noriu padaryti ant tą mano pragarą žymiai gražesnį ir padaryti sostą mūsų šetonui Alfonsui. Aš nežinau, ar tu geris, ar tu blogis, bet tavo namai bus nuo šiol pragare. Gerai, žinokit, kažkaip reikia padaryti šitą vietą į Alfonso piktąją irštvą. Aš nežinau kaip, bet kažkaip reikės. Ir taip, matau, reikės patraukti dar šitą visą kambarį į tą pusę kažkaip tai, kad, na, turėti čia kažkaip daugiau posūkių galbūt. Tai žinokit, galvosi, pradidinsim dabar mano šito vat pragaro kambarį realiai gana stipriai, iš tiesų į vat tavo pusę. O, kitas reikalas dabar, ne? Dabar tik man reikia dar šiek tiek pašalinti šito ledo. Dar visas sienas dabar man reikia vienu praplatinti, kadangi aš ketinu pakeisti visas sienas dar. Tik dabar klausimas, kaip aš ją noriu padaryti, realiai žinau, kokį dizainą reikia daryti šito vietoj. Aš tiksliai nežinau, kaip aš noriu padaryti. Jeigu, pavyzdžiui, padaryčiau vat tokius vat įėjimus prie visų tunelių, gal visai nieko čia atrodys, nežinau, galim pabandyti. Sienas pravaliau, o turim dabar čia įvairiausias duris į įvairiausias vietas. Galvoju, dar gal portalą reikės šit patraukti bendrai. Aš nežinau, ar tai nesugadins nieko, bet galvoju, gal reikėtų dar šiek tiek po to patraukti. Tai dabar taip, iš ko darysim sieną, žinokit, dabar reikia atrasti, iš ko darysim sienas. Palaukit, realiai turiu vieną idėją. Aš pasiėmiau daug juodakmenio, bet aš buvau pradėjęs šitą juodakmenį su auksu šiek tiek. Gerai, čia lyja, bet pagal spalva čia be žaibų lyja, tai čia netoks lietus. Ametistovą galim įmaišyti šitų blokų iš tiesų. Ašarotos obsidienas, va, čia geri pasirinkimai, ką dar čia turim įdomu. Va, auksuotas juodakmenis, aš šito va ieškau. Kad taupyti juodakmenį, aš uždengsiu va čia va vietas, kur bet kuriuo atveju nesimatys, tai čia yra smart. Dabar dėsim juodakmenį, žinokit, aš sudėsiu iš pradžių tiesiog juodakmenį, po to žiūrėsim, ką mes čia galim daugiau paįvairinti. Gerai, lipk Alfonsai, lipk ten, aš tau padarysiu sostą, nesijaudink, tu būsi pragaro karalius. Arba pragaro demonas. Arba velnės apskritai, aš nežinau, kas jis bus. Gerai, man reikia, žinokit, daugiau iš to atsinešti, nes jis čia visai realiai dera. Dabar tik taip, ką darysim, lubose vadar, žinokit, nežinau. Palaukit, pauzė. Aš turiu varyti į kitą vietą, žinokit, padarom pauzę, kadangi girdžiu griaustinį. Tai aš visgi klydau, ten ir buvo su žaibais, tai aš potencialiai, kol nubėgsiu, jau bus nustoję, kas yra žiauri negerai. Bet turiu savo šaukštą šitą vat ir turėtumėm gal spėt, gal? Vis dar lyja, tai aš dabar tokius va kambarius čia esu padaręs šitoj vietoj. Ir aš ten įkalinau kryperius su skeletais, bet šiek tiek juos atskyriau. Fantomai, netrukdykit, man reikia padaryti kryperius čardžedus. Gerai, nemirk kryperį tik tai, nemirk kryperį, man reikia, mes šitą, bet man reikia, kad ne... Nustojo lietus. Nu, bet kadangi aš jau čia esu, tai aš padariau va taip, va čia yra kryperis, čia yra kryperis. Ir kiekvienam kryperiui daviau po atskirą vidurą skeletą iš tiesų. Tad aš pagalvojau, ateisiu čia per lietų, kol dabar lyja ir aš pavirsiu visus kryperius, na, į charged kryperius. Ir kažkada ištaškysim galvojau, bet po vieną, kad gaut kaukolę. Kadangi pasirodo, kryperis išmeta tik tai vieną kaukolę mobą, kurį susprogdina. Palaukit, čia vis dar lyja. Gal turi būti būtinai... Turi būti būtinai lietuje? Palaukit, kadangi vis dar lyja. Palaukit, man čia reikia papilti vandens, aš ištrauksiu vandenį iš tavęs, nesprok. Dabar taip, šitaip ir šitaip. Dabar užgesk tu ten, užgesk kryperį. Kryperis mirė, tobulą tiesiog, ne? Tai man atrodo, neveikia žaibas, kol jie yra vandenykas, kas yra negerai, to nežinojau. Gerai, padarom šitaip, dabar taip, reikia tave užgesinti. Užgesai, tobulą, man reikia kiekvieną iš jų paversti dabar į charged kryperį. Kai reikia man iš jų visų paimti vandenį iš tiesų. Opa, gerai, šitaip ir pataikiau. Gerai, dabar tai tikrai kad nebelyja. Bet gavom bent jau vieną iš tiesų. Tai žinokit, aš dabar ir ištaškysiu tą vieną. Koks skirtumas? Tik šitur nebūtų jokių fantomų. Gerai, dabar taip. Ateik tu va čia va ir va tu va čia va. Ateikit kartu. Aš noriu, kad sprogtumėt. Dabar taip, kur mano kaukolė? Jis nemirė nuo sprog... Aš šitą žinokit idėją dar kartą perdarysiu, šį kartą darysiu čia tiesiai virš upės, kur iš tiesų lyja ir kur kryperiai iš kartų užges, kadangi mano atrajantas yra pergalingas. Ir po to vėl padarysim. Na bet bent jau žinokit, užbaigiau šitą kambarį iš dalies tik tai, čia tik tai iš dalies užbaigta. Ir va šitas naujas blokas realiai čia puikiai tinka pas mane pragare grindim. Bet žinokit, dabar reikia atidirbti ties tavo sostu, jo. Kaip atrodytų ametistų sostas? Pragaro karaliui. Gal visai nieko realiai. Nors nežinau, kad nusprendžiau atsinešti aukso, padarysim jam auksinį sostą. Kaip atrodo, pavyzdžiui, va šitie va kampuose, va tada pas pono Alfonso, va gal visai nieko. Dar va čia va kažkur tai va sienose, va jo pusė, žinokit, pamėti.
prisiteisiu va tokio va su auksu kultrėtų, jisai atrodo čia va. Pagaliau randu, kur panaudau blokus, kuriuos ėmiau, nes planavau kažkada kažkur panaudoti, bet žiūrėkit, pagaliau randu kur bent jau. O jis tiesiog, žodžio prasme, bus apsuktas aukso visokiausiai. Logi dar emetistas, žinokit, visai aš noriu dar va tam va kampe tada padėti, čia jis visai tinka. Dabar tai požemių valdovė, prašom ateiti, aš jus nuvesiu iki jūsų sosto. Padėsim tvorą tada va ten va, jūs čia va galim pririšti. Jis ant savo sosto turi mūsų požemių valdovą. Alfonsą. Palaukit, aš galiu padaryti dabar ten tagi mėlyną dar torčią kažkokį tai man rodos. Man reikia šitą dirvos man rodos lyg ir. Aš dar niekas žiūrėtų mėlynų torčių nesu daręs, bet esu beveik įsitikinęs, kad darosi jop. Šitaip darosi, cool. Gerai, manau, 8 tikrai, žinokit, šitų užteks kol kas. Bet dar reikia daryti normalių lanternų, iš tiesų dar aš noriu labai normalių lanternų. Bet aš va jum padėsiu, ponas, va šitą va ten va, ir va čia va, bet jeigu kabo pas jūs va čia va. Čia prie viskiausių vartų galim va tokius va lanternus padėti. Palaukit, gal čia geriau crying obsidian atrodys kampuose. Va šitas gal čia geriau kažkaip, jo, šimiai geriau. A ir dar dabar, žinokit, dar žvakės yra, galim tam pas jį žvakių padėti visokie. Tam požymių valdovui Alfonsui. Tam reikia, žinokit, vaško, kiek žinau, ir kažko siūlo, man rodos. Man rodos, čia esu jau realiai prinkęs, aš turiu steką šito korys, va. Padarysim, žinokit, mes labai daug žvakių ir taipogi, žinokit, aš žinau, kad galima padėti žvakę ant torto, bet mes tai padarysim, kai pasieksim 100 000 prenumeratorių. Linko mes esam, man rodos, jau apie 1000 tik tai. Tad jeigu jums patinka mano kontentas, tikrai paspauskite tą mygtuką prenumeruoti, jeigu dar to nesate padarę. Ir anksčiau ir vėliau atšvesim. Turim žvakių 27, va. Dabar taip, žinokit, aš jas noriu iš tiesų nudažyti. Dabar taip, kokia spalva galim nudažyti žvakės. Įdomu, kaip veikia dažymas. Taip ir veikia dažymas, okei. Sveiki, pragaro valdovė, aš dar noriu pakeisti jūsų tvorą į kitą spalvą. Va ten, va, į tokią, va, tamsesnį. Dabar taip, kur pavadėlis. Būkit, prašom, čia. Įdomu, galiu bėti, pavyzdžiui, žvakės, aš ant va šito, galiu. Įdomu, kiek žvakių aš galiu padėti ant vieno. 4. Manau, taip atrodo dar geriau, dar čia padėjau pas jį porą laužų dėl dūmų. Ir mūsų va požemių valdovas, mūsų šetonų demonas, nežinau kaip įvardint, sėdi ant savo auksinio sosto ir prižiūri mūsų pragarą. Požemių valdovė, aš jums atnešu va štai va maistuko. Čia viskas požemių valdovų, prašom daugiau va. Čia yra auka požemių valdovui, kadangi aš noriu gauti audrą. Palaukit, tas kaimietis dabar keliaujantis, aš dar žinau, kad galima iš to kaimiečio kažką gauti lyg ir. Man daug kas sakė, kad šitas klajojantis pirklys turės ten visokiausių dar neišleistų blokų Minecraft'e. Man atrodo, jie yra kreativ režime, bet jų neįmanoma ras dar. Čia iš kažkokių tai, na, urvų įvairiausių. A ir taipogi, taip atrodo varis iškeptas, vario lyginys, jis toks labai įdomus. Aš žinau, kad jo galima pasidaryti kažkokią tai žiūroną lyg ir su šitu variu, tačiau jam reikia ten kažkokią tai ametisto ten kažkokio daikto. Na kaip šitas va, tik ten tas, kur auga. Tai žinau, kad man dar kartelį reikia į pragarą ir jo atsinešti. Aš vis dar atsimenu, kuris realiai yra. Tai varom dabar vėl eilinį kartą į pragarą ir dabar šausim, žinokit, susirinkti ten šiek tiek to ametisto dabar. Nu, žymiai geriau atrodo, garbėjom požemių valdovė, taip. Man rodos, jau radau, kadangi matau, kur Jadviga buvo pririšta šitoj vietoj anksčiau. Tai kažkur čia buvo ten tas tarpeklis, per kurį aš įplaukiau ir po to aš ten radau kažkur tai manšaftą. O ir lyt nustojo. Dabar reikia atsiminti, kur aš čia tiksliai nusikasiau ir kur aš tą manšaftą radau. Kad aš jau čia, žinokit, pasimsim dar va šiek tiek va susilgta, čia jau reikia man pradėti rinkti va šitavo kolekciją po truputu, kad tai tikrai. Auksas, okei, šitam akmenį tobulą. Aš kažkaip kasiausi ir aptardau manšaftą kažkaip, tai gerai. Turim redstone jo pilno, žiūrėkit, turim redstone paprastą ir turim gilakmenio, va, gilakmenio versiją. Ir man dar va kaip tik reikės lavos, dar čia ir dėl lavos atėjau, kas yra labai labai amazing. Tai visim, žinokit, mes nesibaiginti lavos šaltinį, dabar tai yra įmanoma. Aš manšaftą reiškia, čia jau labai kažkur prie pat jisai buvo kažkur. Ai, va, iš čia ir buvo. Va, tobulo. Gerai, tai šį kartą aš dabar turiu silk touch, aš galiu paimti, pavyzdžiui, šitą va. Mažas ametisto krista. Eik šiknon. O dabar aš galiu visą šitą paimti kartus. Negaliu. Tai kaip gauti tada tą bloką? Jis net su silk touch nepasijama, kas per velnės. Ir aš pasigūglinau, žinokit, pasirodo, kad jos galima visgi su pikeksu. Kodėl aš anksčiau jų negavau? Man atrodo, prieš tai nebuvo nei vienas pilnai užaugęs, va. Tai turim ir lavos dabar, ir ametistų, žinoma, aš tikėjaus parsinešti visą šitą bloką. Bet, nu ką jau padarysi? Palaukit, šitas, man dar šito va reikės. Gerai, kol kas, žinokit, va šitus vadėsiu su pastoliais. Čia reikia, žinokit, bandyti surinkti kiekvieną akmens versiją įmanomą. Ir dabar palydė, aš galiu pasidaryti kažkokį tai žiūroną, man rodos. Man keli žmonės realiai taip sakė, kad aš galiu pasidaryti jį. Man rodos, taip, va jo žiūronas, okei. Čia gal bugas su Optifine realiai gali būti, nesu tikras, bet jis nieko nedaro. Jis tiesiog atrodo kaip filtro kokį uždėtų ir tiek. Tačiau, žinokit, ką aš dabar noriu padaryti, aš noriu padaryti nesibaigiančios lavos šaltinį, kaip ir tik klausimas, kur. Aš galvoju,
galvoju, gal kambariuką iš čia vat nusikasim kažkur į tą pusę, kaip matau, čia kažkada buvo mano cobblestone, kažkas buvo daryta. Kažkur čia padarysim, žinokit, aš tiesiog nenoriu, kad niekas sudegtų nuo lavas, tai galvoju, čia padarysim gal. Padarysim tokią iliuziją, kad čia čiut yra aukštesnis kambarys, negu jis realiai yra. Čia gausiu dabar 2,5 blokų dydžio. Ir dabar kažkaip reikia va šitoj vietoj sužaisiu lavą. Tai padėsim vieną lavą ten, tada čia bloką, tada lavą čia, tada čia bloką, lavą ten, tada čia bloką, va. Done. Ir man rodos, jeigu aš tiesiog va taip padėčiau, man rodos, čia kad ir varva neprivarvėtų, reikia būtinai nuo šitų, kad varvėtų. Ir tada man rodos, čia su laiku prisipildė šiti vat katilai lavos, kas būtų žiauri cool. Na ir žiūrėkit, šinos patarimas eis jau į apačią va čia va, kadangi ten jau praktiškai užsibaigė. Tai dabar žiūrėkit, ateina patarimas iš žmogaus, kuris yra pasivadinęs 11 birželis. Aš suprantu, kad čia parašta birželis, bet pasivadinęs birželis. Pasidaryk žvakių iš siūlų ir medaus. Būtent realiai dėl šito komentaro aš ir sugalvojau tą idėją apie sostą. Aš maniau, kad aš noriu prisijaukti tiesiog ošką, bet kai pasakė, kad yra žvakės, pagalvojau, nu žvakės, oškos, pragaras, ugnis, ten demonai visokiausi. Tai ir sukūrėm va požymių valdovą. Realiai dėl šito patarimo. Na ir jeigu jums patiko šitas video, tai tikrai nepagailėkit paspausti to mygtuko like bei prenumeruoti, jeigu dar to nesate padarę. Tačiau chebra, žinokit, šiam kartui jau buvo kaip ir viskas, žinokit, na ačiū, kad žiūrėjot. Su jumis buvo Edvis ir... viso gero.